Mums kartais idėjas pameta mūsų donorai. Žmonės, kurie žaidžia krepšinį, sako, kodėl mums nepatraukus link donorystės visų, kurie žaidžia krepšinį ir jų artimųjų. Tai labai didelis ratas žmonių. Lietuvai mėgsta krepšinį, ne tik žaidžia, bet ir žiūri, ne visi gali žaisti, ne visi gali ir kraujo aukoti, kiti gali tik paraginti, paskatinti. Tai mes pamatėm tam tikrą panašumą ir nusprendėme, kad žmonės, jeigu jie aktyvūs, nes čia yra vis tiek mėgėjų lyga, reiškia labai savanoriška, tai jie aktyvūs visur ir tikriausiai ateis ir kraujo paukoti. Nuo birželio mėnesio nėra ne vieno žmogaus, kuris ateitų į kraujo centrą ir prašytų atlygio už kraują. Tai yra taip, kaip ir turi būti. Kraujas yra aukojamas ir ne todėl, kad tai yra pigiau, pavyzdžiui, valstybei, o todėl, kad tai yra saugiau. Saugesnis kraujas. Savanoris neslepia savo gyvenimo būdo, nemeluoja dėl ligų. Tai yra nekenkia ne tik sau, bet ir taip pat saugo, tausoja būsimą pacientą. Prieš kokie 20 metų Lietuvoje iš viso buvo labai sudėtinga su savanoryste. Žmonės galvoja, nu kaip aš čia dirbsiu nemokamai, kažką darysiu nemokamai, jeigu man ir taip trūksta pinigų, aš dirbu. Dabar žmonės supranta, kad nu, ne viskas yra už pinigus. Tam tikri dalykai yra malonu ir nebūtinai tik iš gailesčio žmonės aukoja kraujo. Tai yra toks supratimas, kad tai yra vaistas, kurio negali pagaminti. Kraujas labai brangus ir žmogus gali duoti jį retai. Vyras ne daugiau nei 6 kartus per metus, moteris 4 kartus. Tai mes labai stengiamės, kad būtų tiek, kiek reikia. Netruktų, bet per daug irgi nebūtų. Pasirašyt bendradarbiavimo sutartį su sostinės krepšinio lyga, ko tikitės iš šitos akcijos ir šitos partnerystės? Pirmiausia, tikimės, aišku, kad ateis žmonės paukoti kraujo. Antra, vis tik atrodo labai daug kalbame apie kraujo donorystę, bet vis dar atsiranda žmonių, kurie nieko negirdėja. Tai manau, kad tikrai paskatins tuos, kurie net nenori dar, nežada ar neturi amžiaus tinkamo kraujo donorystei, pasidomėti, pasižiūrėti, kas tai yra, kodėl jo reikia. Dabar tikrai jūsų klausys ir mūsų lygos žaidėjai, ką galbūt norėtumėt jiem pasakyti ir kaip paraginti juos atvykti ir aukoti kraują. Pirmiausia, tai noriu palinkėti visiems sėkmės, kad žaidimas sektųsi be abejo, nes tai lyga yra krepšinio lyga. Ir aišku, tikimės ne tik žaidėjų, bet ir jų šeimos narių, draugų, giminaičių. Noriu tiesiog paprašyti jų, kad tie, kurie jūs palaiko, paskatinkite juos, kad jie ateitų į kraujo centrą, pasidomėtų. Tiesiog sėkmės ir populiarinkit kraujo donorystę, tai nieko nekainuoja.